Taigi, paėmėme esėjų mėginius iš Vytauto Nautil palyginimų ir dar prie tą pačią paėmėme vieno ūkininko sėklas, kuriam reikia žinoti atsakymą šiandien iki pietų, nes kai sako, kad jis kūlė po lietaus ir jis nori sužinoti sėklų daigumą, nes jeigu bus prastas, tada jis tų sėklų nenaudos, nes jis yra nusipirkęs, sakykime, taip brangaus beiso ir mikroelementų. Ir jis nenori šitų brangių dalykų naudoti nekokybiškai sėklai. Ir tada mėginį įsitikiu Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnybos laboratorijos darbuotojam. Taigi, ar patvirtinsit, kad rezultatai ateis iki pietų? Žinoma, padarysime kuo greičiau. Sėklos laboratorijoje nedaikinamos. Jų kokybė nustatoma pagal Vokietijos įmonės Seedalife greitąjį kokybės tyrimą. Tuomet ūkininkui elektroniniu paštu atsiunčiame sėklų kokybės ataskaitą. Sveikas gyvas. Justinai, tai va, nepraėjo ten keletą, kaip sakoma, pinigai, kaip sakiau, vakare, ne, ryte, kėdės vakare. Tai va, tai apšnekėjom tada apie pasirinkimą sėklą ir dabar, taip suprantu, tu atvežė rezultatus. Jo, atvežiu rezultatus ir palygysim praeito sezono sėklų kokybę žieminių kviečių ir šio sezono. Bet gal pirmą pradėsiu nuo tokio, ištirdamas Vytauto sėklas, taip pat paėmiau ir vieno ūkininko sėklas ir pasakysiu, dėl ko tą sakau. Nes jis man paskambino ir sako, yra tokia situacija, kad kūliau po lietaus, ar gali įvertinti kokybę. Nes prieš tai su juo kalbėjau, kad ir prieš tai video paminėjau, kad kas kūlė prieš lietą, kokybė buvo labai gera. Labai gera. Ten daigumas 97-98%. Tai jo, ką rodo jo rezultatai, tai kad daigumas 94%. Tai čia po lietaus jau. Jo, po lietaus. Kita irgi nėra blogai. Kas, aišku, irgi nėra blogai, tikėjos blogiau. Ir sen sako, buvo aš nusipirkęs to brangaus beico ir mikroelementų. Ir jeigu būtų prasta kokybė, tai nebūtų vėlės. Tik tiek gal, kad deformuotų šaknų pasi didesnis kiekis ir negyvų sėklų, negu prieš tai buvusių tyrimų. Nu, kur prieš lietuvių. Jo. Tai dabar galim praeiti prie Vytauto rezultato ir turiu pasakyti, kad turbūt, jeigu mes ginčiamės, tūs biškis, sakykime, juoko forma ginčios, ar sėkla pagerėja po sezono, ar ne. Ir aš dar kaip tik, nes man tas klausimas biškį nedavė ramybės, galvoju, gal aš netaip supratau tą vokietį, tą mokslininką. Tai aš tą kitą rytą jam paskambinu, sakau, tokia situacija yra. Ir jis man pabrėžė, kad po kulimo sėklos kokybė kitais metais negali pagerėti, jinai gali išlikti tik tokią pat, jeigu yra, sakykime, taip idealios laikymo sąlygos. Bet čia jo nuomonė. Po to dar pasiklausiau ir kelių, pasiskaičiau ir Lietuvoje, ką sako mokslininkai ir kokie straipsniai, tai yra daug informacijos, kad gali pagerėti. Sakykime, ir taip, ir taip. Bet gal dabar pradėkim prie rezultatų. Čia yra surašytos dabar. Buvo vienas, dvi vienodos buvo, net Valhalla. Valhalla buvo, tik tai metai skirtingi buvo. Taigi tu tas pats rezultatų nematęs, tai va. Ne. Tai va, jeigu kas dabar Vytos pirmą kartą mato, tai galės savo gal pasakyti, jeigu prisimena. Čia dabar šitie yra kas 24. Čia 23 metų praeito sezono. Ir čia yra normalus daigumas, pagal šitą reikia vertinti. NG, tai yra 97%, o šių metų, čia parašyta 24, daigumas 95%. Matai, čia va, kas yra šių metų. Dabar aš galvoju, kad galėjo dalis būti. Žinau, gali būti, kad čia po lietaus yra šitą paimtą sėklą. Aš iki lietaus, man atrodo, nespėjau, iki tos liūtės.
Aš dabar tiksliai neatsimenu, bet reikėtų paklausti, žinai, sunaus. Jisai gal... Tai gal daugiau video įdėsim. Jo, tai ta prasme, tą paskui pasižiūrėsim, bet dabar, pavyzdžiui, jeigu žiūrint, kas buvo praeitais metais, tai dabar Valhals buvo 99. Nu, tai čia labai nežymės pamažėjai. 2 procentai, nu, sakykim, ir taip negalim sakyti dabar, kad ta technologija 2 procentais netiksli, nes praėjo visi metai. Tai... Taip, tai čia labai panašiai. Nieko čia, matai, iš principo per metus labai stipriai nepaprastėja. Taip. Nu. 2 procentai. Ir pas mes, pavyzdžiui, labai yra, nu, gal... Reikėtų tuos klausytojus gal šiek tiek supažindyti su tais terminais, kas pasakytų to. Pavyzdžiui, yra šaknų atsiradimas, tai 98%, normalus daigumas 97%, tai reiškia, iš 98% atėmė 97%, gaunas 1%, ir tas 1% yra deformuotos šaknės. Na, tai... Jo, ta, kur mes kalbėjom praeitą kartą, kad išdiks, bet nebus produktyvus augalas. Ir 2% negyvų sėklų. Taip pat dar šitą technologiją įvertina dygimo energiją. Nu, tai sėklų inspekcija irgi dygimo energiją nustatydavo anksčiau, tas vadžum, kaip būdavo. Ten būdavo dar ir 1000 masė, nu, šičia mes nedarėme paprasčiausiai šitą. Jo, bet kai aš dar žinau, kad Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba, kaip atlieka šitą testą prie to pačio ir tą 1000 sėklų masė. Nu, jinai, matai, labai aktuali yra ta 1000 sėklų masė, dėl to, kad nu, normą apskaičiuojant tau reikia įsivės į skaičiuoklę tą 1000 masę. Tai va, vienu žodžiu, šita kaip ir visai normali. Tiek ta, aš skaitau, čia 95 yra, bet čia sakau, aš drįščiau su abejot, bet greičiausiai, žinok, yra iš po Lietaus. Ir jos buvo, šiaip jinai biški drėgnumas buvo, man atrodo, apie 15. Tai va, tas irgi lėmė, aišku. Ir čia, jeigu taip pasižiūrim, kas šaknų atsiradimas 97, deformuoto šaknis 2%, negyvos 3%, dygimo energija 96. Nu, šiaip nėra prastai. O dabar einam tada prie... Ten dar buvo dvi, bet čia tik tai skirtingus. Vendelinas yra šimetinis, o vendelinas prastesnis yra. Jo, šių metų, o jūs tyrėtės? Jo, šiaip 97 rodė, o šičia 94. Nu, žinai, čia ta paklaida. Irgi, tarp kitko, sakau, tiek vieną, tiek kitą, kažkur apie 15% drėgmė. Nu, šiandien... Gal įtakojo. Tik aš noriu pabrėžti, 15% pagal tą, nu, ką tas mokyčių mokyklas kalba, tai yra riba. Sako, nu, turėtum tirti sėklas, ne daugiau 15%. Tik tas skaičius atsiminu. 15% tai kas? Tas... Drėgmė. Ai, drėgmė. Turėtų būti mažesnė. Turėtų mažesnį, aš suprantu, kad mažesnį, bet paprasčiausia, čia jau kadangi šiemet tokia situacija buvo per javapjūtę, erzino visą laiką, ne tai, kad lyjo, o žinai, kaip būna, kad kaip klebonas pakrapijo su krapijo. Nu tai va, ir vat, vis leisdavo ūkininkam pailsėti, bet neleisdavo kult, tai va toks va moments. Nežinau, kad kituose, žinai, bet yra. Gal tai tada klausimą pasižiūrėsit ir tada kultą ar po Lietuvos šiaip dėl įdomumo tiesiog. Man atrodo, kad jos bus abi dvi, nes aš jas vieną paskui kitą kūliau, pirmiausia kūliau vendelino, o po to Valhalo kūliau. Ir... Tada būtų visiškai sutaptų su tuo ūkininku, kuris irgi kūlė po Lietuvos praktiškai identiškai rezultatą. Na, tai sakau, tai va, mano ir bus taip, kad po Lietuvos bus. Ir tada dar vienas tada tyrimas. Čia dabar... Čia Dilovaras. Dilovaras čia bus praeitų metų, jo. Atsimina, jo, tas buvo šiai 99. 95 čia, ne? Jo. Nu, tai va, tai, kaip ir sakiau, šis va irgi tas pats va, trupučiuką pamažėjai, tas trupučiuką pamažėjai. Tai va, vienu žodžiu, vis dėlto vokietis teisingai sakė, kad sėklo trupučiuką prastėjai. Nu, bet čia juk nekritinės ribos, tai čia... Taip, ne, čia visiškai nekritinės.
95-97, tai čia tikrai yra geras rodiklis. Ir dar diskusijų irgi tas pasilikimas, tai gali būti, pavyzdžiui, tokia situacija, kad vienas, tarkim, praeitais metais gal buvo sausa, tai labai patogu pasilikti sausas, nes nežinai, kas bus kitais metais. Jeigu, tarkim, šis metais būtų lyja, ir aš matau, kaip tas lietus, kaip atsiliepia sėklų kokybei. Ir dar per to pačio su to vokiečiu kalbėjom praeitą dieną, ir jis dabar, jis mato, nes dabar daug siunčia į konsultavimo tarnybą žieminių kviečių, ir jis sako, pas jumis dabar, ką tyrė Lietuvoje ir Vokietijoje, pas jumis žieminių kviečių sėklų kokybė yra žymiai geresnė negu Vokietijoje. Nes Vokietijoje lietaus yra gavę, jis sako, labai prasti orai buvo. Tai va, tokie komentarai iš mano pusės, gal dar klausytojams, kaip ta pati technologija. Jo, tai... Kaip pumukai dėsim po to parodyti. Mhm. Tai iš viso naudojamos trys plokštelės. Čia nežinau, ar matysis. Bet čia tuos spalvos šiek tiek pasikeitusios, nes aš čia pats vakar atlikau testą. Ir... Nu, jau praėjo laiko. Jo, jau praėjo laiko, sakykime. Čia tiesiog tik pavaizduoti, kaip plokštelė atrodo. Ir čia yra grūdai. Taip, telpa į tas plokštelės grūdai, tai naudojamas trys plokštelės, kad dėl statistikos. Tai iš viso gaunas 240 sėklų ir ant tų sėklų yra užpilamas mėlynos spalvos reagentas. Čia kai kurios matosi spalva, kitokia. Jo, kur ten, pavyzdžiui, čia jeigu matos čia balta spalva. Atverskim, matai, kad balta lapa. Jo. O tada labai gerai matysis. Va. Ten, kur matos visiškai balta spalva, tai yra negyvos sėklos. Visiškai negyvo. Ir čia yra Vytauto sėklas. Ir jeigu mes pažiūrėtumėm dabar į vieną iš tarkinų, kaip pavyzdys, nežinau, tai ten būna, dažniausiai būna apie 2% tų negyvų sėklų. Tai man atrodo, čia vienoje vietoje 3, tai va, kitur yra, 2%. Čia yra 2%. Čia ta balta spalva. Čia yra 3%, čia yra 24, čia yra 23 metų Valhals, šičiau yra 24, bet tas 24 yra iš po lietaus, sakykime, čia yra vendelinas. Yra iš po lietaus, o ši čia yra dėlovaras praeitų metų. Tokie rodikliai. Ir gal dar pabaigta tema, kur ten matė rausesnė spalva, tai yra prastesnės kokybės. Bet ta prastesnė kokybė, tai ten galbūt, nežinau, 95%, tarkim. O kur visiškai mėlyna, ten 100%. Nu, tai gali būti tos... Ir dabar dar, ką aš prieš tai video kalbėjau, kad padarys po to mes į video įdėsim geresnės gal kokybės. Tai čia viskas toj ploštelį atsikartoja čia, kur matom ten rausvesnė spalva, ir tada tas dirbtinės intelektas į tą spalvos pokytį vertina procentais daigumą. Ai, kiekvienas sėklų netgi. Tai matot, jeigu matot CD, kur čia tos 2, 4, 2, nu, rausvesnė, tai čia matot 78 ir 90. Ta vieną praleidžiam, tu pliau rausvesnė, 78%. Ir gal dar prie to pačio, kad vien labai sausai nekalbėti apie tos rezultatus, bet dar tokį vieną klausimą norėjau su Vytautu padiskutuoti ir jo nuomonės paklausti. Nes manęs tas Vokietijos mokslininkas klausė dažnai. Mes šiek tiek biškiai kalbėjom, bet kiek Vytautas norės, tik įsiplės. Kad Lietuvoje yra labai didelis kiekis naudojamos savo ūkio sėklos. Kas žieminį kviečiai, sakykime, yra numeris viena kultūra Lietuvoje ir tas procentas, manau, 70%. Ir kam pasakai, olandam arba vokiečiam, tai jie ten pakelent akis. Nu, čia mes jau biškį trupučiuką šnekėjom seniau, tai ta prasme, aš kaip ir sakiau, nu nežinau, čia gal ir nelabai gražus akmuo, sakykime, daržą sėklininkų. Sakykime, bet neužtikrina kokybės sėklos, nes ne vieną kartą tiek aš, tiek kai kurie kiti mano kolegos
yra nusipirkę sėklą, kurie, atsiprašau, kokybė labai prasta. Mhm. Tai vien dėl to paprasčiausiai jinai kainuoja brangiai tą sėklą. Tas viskas būtų tvarkoje. Aš suprantu, kad sėklos paruošimas, ten, sakykime, sertifikavimas ir visa kita, ten tas visi, visi šitie dalykai kainuoja. Viskas tvarkoje būtų. Bet kai tu gauni prastos kokybės, sakykime, daug smulkių, nu, ne visiškai švariai išvalyta sėkla, nu, vat iš to nusivili. Aš nešneku, ne vieną pavadinimą nesakau, ne apie vieną įmonę nesakau, bet yra tokių atvejų, kad buvę, nu, iš, dėja, iš rimtų įmonių pirkta, bet yra nusivylimų tokių. Tai vat, aš manau, kad didžioji dauguma dėl to ūkininkai. O ne dėl kainos, sakykime, kad galvoja, kad ūkininkas. Ne, nu tai tas viskas sueina į tą patį, dėl to, kad, kaip ir sakiau, sakykime, kad jau aš šiemet pirkau sertifikuotas sėklos su tokiu tikslu, kaip sakoma, toną nusipirkau sėklos, kad pasidauginti jos ir kitais metais turėti savo. Kaip jinai bus jau kaip ūkinė, sakykim, tai va, vien dėl to tik tai sakau, taip pat aš va vendelina, delavara, tie, nu, visas savo veislės, tas, kurias turėjau, visas aš jas praktiškai taip, va, nusipirki toną, pasidauginį ir va, toks va tikslas, sakau, vien dėl to, kad, nu, nėra to 100% pasitikėjimo. Supratau, bet aš to klausiu, sakykim, labiau norėjau irgi pasakyti, kad ir čia gaunas šiek tiek ir ūkininkui kaip ir daugiau laisvės, gal sakykim taip, arba pasirinkimo, nes jis, sakykim, gali kontroliuoti sėklų kokybę pats labiau, kaip pats sėja, ištikrina ir pats kalosi ir pats gali apvelti produktais arba priemonėm, kurios pagalyje atrodo yra. Nu taip, aš sakau, praeitais metais irgi specialiai užsisakiau iš nesakysiu iš kur, vendelina, nors į taip aišku, kas nedurno supras, tai nebeicuota sėkla, specialiai jūs įsakiau, kad būtų nebeicuota. Dėl to, kad aš galėčiau įsitirti kokybę, vežiau į sėklo inspekciją, įsityriau kokybę ir jinai mane tenkino, buvo gera kokybė ir aš ją apsivėliau su savo produktais, tais, kuriais. Taip, tai gal aš norėjau prie tos pozityvesnės, sakykim, pusės privės, kad ūkininkas, aš ką norėjau sakyti, yra 70%, sakykim, tai galime ir pažiūrėti ir iš kitos pusės, kad ūkininkas, sakykim, kontroliuoja tą situaciją. Ir dabar dar prisiminiau vieną dalyką. Praeitą vasarą norėjom ūkininkams suorganizuoti vieną kelionę į Vokietiją, bet taip gavos, kad nu, neišėjo, nes ten daug organizacinių dalykų. Bet yra vienas žmogus, kuris yra įkūręs savo įmonę, grinai sėklų valymą. Ir jis, sakykim, yra ekspertas, yra labai sėkmingas žmogus, vien dėl to, kad pats sukūrė sistemą, kaip pagal jį turėtų būti teisingai, tai, sakykim, išvaloma sėkla. Tai mes planuojame važiuoti į Vokietiją ir kas klausosi, tai yra visa šita. Tai, nu, tiesiog dėl įdomumo, kadangi kalbama apie sėklas, tą parodyti. Mhm. Nu, tai čia priklauso, aišku, labai daug, kokias valomasis naudoja visą kitą. Čia kviečiam yra šiek tiek, gal sakykim, ten paprastesnė, o ten pupom, nu, gan sudėtingos jos yra tos valomasis. Jeigu nori atskirti, ten patamsėjusias ir aukšleitas ir visą kitą, tai ten jau vos ne per spektrinę kamera turi ten praleisti jas, kad visas normaliai padaryti. Aš esu buvęs pas Latvijų ūkininką. Net esu filmuką rodęs ten apie jo ūkį, jis tarp kitko irgi sėklininkas yra. Tai jis ten turi tą ir spektrinę tą turi ir turi tas visas valomasis, kur pagal svorį, pagal dydį atrenka tas sėklas. Kiek žinau, jisai irgi, jo sėklos gal ir į Lietuvą atvažiuoja, nežinau, nes jisai dirba su kompanija, kuri ir pas mumis prekiauja sėklą, tai nežinau. Bet, kaip sakau, pas jį, kaip pasižiūrė, atrodo, tai tikrai gražios tos sėklos, buvo sandėlį, vaikščiau, maišuose, žiūrėjau, nu tikrai tvarkingai padarytos sėklos. Tai va, kaip sakoma, tokia sėkla, kodėl, negi ne, jeigu aš žinočiau, kad tikrai iš jo perku, tai aš nupirčiau tą visą sėklą, bet
Bet kai sakau, kai gauni kitas įk, aš nežinai, iš kokio aruodo galvai supranti, tai sudėtinga. Bet, pavyzdžiui, aš pas, kadangi prisidėjau prie to tyrimo ir konsultavimo tarnybo, kai buvo nuvežę sėklų, tai pas jums buvo labai gerai išvalytos sėklos. Ir pačios tos laboratorijos darbuotojos pasakė. Bet kur kito ūkininko, kuris, nežinau, ar pas kaimyną valėsi, ar kažkokia kompanija, tai buvo labai prastai išvalytos. Tai pas jums irgi gal turit kažkokią savo įrenginį? Nieko ten stebuklingo, paprasčiausiai, tai čia atitinkama, čia vokiška ta yra pas mane sena valumoji, paprasčiausiai atrenki sietus ir tiek ten, iš lėto svarbiausiai dirbi. Mhm. Neleidi didelį kiekį, jeigu tu nori, sakykime, daug tonų išvalyti per valandą, sakykime, tai tu iš karto kokybę kenčia, tai čia faktas yra. Tai va, jeigu tu, sakykime, išlėto ten nedidelį kiekį, sakykime, valai, tai jokių problemų. Tai va. Tai va, tai užbaigiant, ko dar, sakykime, Lietuvos ūkininkam, kad ta sėklos kokybė būtų geresnė, tai pozityvesnė mūsų tą visą pokalbių ciklą apie sėklas iš jūsų pusės. Nu, nežinau, nežinau, ką čia galėčiau pasakyti. Dėl to, kad sėklas tirtis, tai faktas reikia įsitirti, aš niekados, netgi yra toks variantas, atnešiu va, blogiausia situacija. Va, bent jau šitai pasidarykit namuose. Va, irgi susiskaičiuoju grūdelius, čia aišku ne mano yra, bet čia pasidėjo kolega. Juk aš reklamą padarysiu, jeigu tingit žaistis, tada siunčiat į Lietuvos sūkio konsultavimo tarnybą ir kitą dieną gaunat rezultatus čia tokiu formatu, ką mes šiandien. Čia ne tai, kad tingi, netingi, bet šiaip nėra ant tiek sudėtinga, ant tiek brangu tą sėklą įsitirti, nes juk čia investicija. Investicija į savo ūkį. Tai, kaip sakoma, jeigu tu investuoji, tai tu turi bent jau sėklą įsitirk, pasidaryk normalų tą, sakykim, tyrimą, kad tu žinotum, ką tu sėjai. Tai va, išsivalykim sėklą ir išsitirkim ją, žinosim, tada normaliai pasisėsiu, o tai paskui sėja, kaip sakoma, nu, tu kiek sėsi? Nu, kaimin sako 4 milijonus, Nu, mano biškį prastesnė, aš gal pasėsiu 5 milijonus. Nu, jį paskui prisisėja visokį ten šepšelių ir gaunasi nei kokybės, nei nieko. Ir tada prie to pačio klausimas, nes girdžiu skirtingas nuomonės iš ūkininkų. Tarkim, ūkininkas gauna rezultatą, jis yra kažkokios nusistovėjęs, sakykim, skaičiai, kiek tas ūkininkas papildomai užsideda prie sėdimas. Kiti būna, sako, aš užsimėsiu bus ten, nežinau, bijau pamėluoti, ar 15-20%? Ne, tai yra tik tai tie, kad, sakykime, jeigu sėja vėlinį, sakykime, nu, kuo vėliau sėjai, tuo tu ten dameti po 10%, sakykime, jau ten praktiškai į savaitę jau, man atrodo, 10 ar netgi 20% damesti sėklus. Nes faktas, nes jeigu tu pasėsi labai vėlai, sakykime, nu, čia viskas priklauso dar ir nuo gamtos, aišku, jeigu tu pasėsi ir lietus palys, tai viskas gerai, viskas greit sudiks, o jeigu tu pasėsi ir kaip dabar sausa, tai kas, kad tu šiandien pasėsi, o jis sudiks tik tai už kokį 2 savaičių. Tai bus lygiai tas pas, kad tu, nu, sakykime, už kokios geros savaitės arba 10 dienų tik tai būsi pasėjęs, tipo. Nors tu jau seniai pasėjęs, kaip sandėlį guli tą sėklą padėtą žemėje, viskas. Tai va, nu, sakau, viskas susideda ten, visi rodikliai, kaip sakoma. Tai už tai, jeigu tu sėklą, sakykime, ten ta digimo energija labai silpna būna, sakykime. Bet jis dar atsiprašau, pertrausiu, nes čia, kur gauna tie ūkininkai rezultatus, ten ir parašyta, jeigu, tarkim, digimo energija yra žemesnė už daigumą, tai tada nerekomenduojama iš viso tos sėklos sėti. Mhm. Nes nu, prastas kokybės bus, bet jūsų atveju nėra nei vieno ir šiaip nesumatęs, kad tai būtų. Ne, tai gal, sakykime, pasitaiko ten. Aš sakyčiau, gal tas gali būti digimo energija, sakykime, su ankštinim kultūrom gal labiau būna, sakykime, nes
ypač ankštinės, tai sakykime, jeigu ten metus arba du metus palaikai, tai jos ženkliai mažėja. Kviečiai, pavyzdžiui, tai kaip matom, čia tik tai ten vienas kitas procentas. O kviečiam tai jau ten dešimtim. Ankštinėm, sakykime, ypač pupom, tai skaitykime, yra tyrimai daryti praeitų ir už praeitų metų, sakykime, tai pačiai sėklai. Tai skiriasi kažkur 20%. Tai labai daug. Daug. Tai va, kas iš ūkininkų per žiemą, sakykime, arba prieš pavasarį norės pasitikrinti ankštinės, tai dar kartą pasikartosiu, kad konsultavimo tarnyba tai tuos testus greituosius atliks. Mhm. Tai va, mėlyje, pasidarykit sėklos daigumą, visų pirma, išsivalykit sėklą gerai, kaip sakoma, sėkla turi būti sausa ir visa kita, ir nu, šis variantas čia jau kraštutinis, sakykime, jau. Čia jau smulkiem ūkiam, gal sakyčiau, tai va šis gal ir tinka, ten kuris ten dirba 20-30 hektarų, tai šis variantas gal, sakykime, ir tinka. Bet jeigu nori normaliai išsitirti, vis dėlto niekur nesidėsi, tenka vis dėlto geriau nusivežti ir pasidaryti tikrą sėklos daigumą, kad galėtum, kaip sakoma, ramę dušę pasakyti, kad aš viską padariau. Tai va tiek. Jo, tai ačiū klausytojams, kas čia pasiklausė tos keletą video, tai daugiau gal tiek daug dažnai nebesirodysiu, nes jau atsibosiu. Tai ačiū Justinai už tą mūsų, sakykime, pabendravimą. Bet aš dar, nepabaigėt mintis, sulaukiu nemažai skambučių aš po šito video, bet kaip galvojat, kokio klausimą daugiausiai ūkininkai skambino, turbūt nespėsit. Nežinau. Ką kalbėjau, nuspėkit. Nu, mes apie daug ką, apie tos mikroelementus kalbėjome ir apie sėklas. Tai skambino ir dėl to produkto, bet kas keiščiausia, kad ir iš svarbiausia, ir kad iš didelių jų skambino, bet labiausiai sudomino tas apie nepriklausomus konsultantus. Tai jam buvo įdomu, kas ten iš tų, ar iš domumo klausė, kas iš tos Amerikos čia konsultuot. Tai, sakykime, tas mane gal biškai nustebino, kad yra tas poreikis konsultavimui. O ne produktų. Nu, čia tas konsultacijas, žinot, kaip sakoma, čia, nu, čia vėl jau atskira tema, sakykime, apie tą galima būtų ilgai diskutuoti, nes aš irgi daug gaunu komentarų, ten kažkuriam filmukai paminėjau, kad ten užsienio šalyse ten tas Motil technologija, kadangi aš dirbu, ten yra kultivuojama jau seniai, jau ne vieną dešimtmetį, kaip sakoma. Tai čia visokiai buvo. Paskaičiau tos komentarus. Nu, tai ten visokiai buvo tų pasakymų. Kad striptylas tenai jis sakė. Na, tai čia vienu žodžiu visokiai yra. Čia, aš jeigu taip nuodušęs, kai aš domės savo tą temą, tai pas manęs ten tų, aš gaunu tų laiškų susirašinėjęs. Nu, aš ne tai, kad tiesiogiai susirašinėjęs, susiprenumeravęs ten žinias tas Amerikos apie Motil technologiją. Tai ten patikėkit, kiek yra sukiausiai įdomių temų, tai tiem, kas anglų kalba lengvai valdo, tai ten labai įdomios temos yra. Aš tik tai to nautu, sakykime, taip specialiai, nes aš nepas neukininkauju, bet irgi kiek domiuosiu, tai ten tas nautilas, nu, ten labai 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 senai jau praktikuojamas ir ten jau net nėra kalbos, kad būtų ne nautilas, sakyčiau, ten tiesiog savaime aišku, kad nautilas, kiek aš prisiklausysiu. Tai va. Tiek tų žinių tada mums šiandien neįsitęsim labai, nes tų temų mes galim labai daug prisigalvoti, bet gal ir įdomius jos iš dalies. Nu, jeigu patiks, bus pageidavimai, kodėlgi ne, susiskambysim, susitiksim, padiskutuosim. Geriausia, kad laukuose matytus, Nu, tai laukuose, tai sakau, rugsėjo pabaigoje bus. Tai va, tiesa, man da, buvo, kaip mes ten šnekėjom, kaip bandymą daryti su tuo produktu, tai buvo pasiūlymas, kad padaryti vieną juos tai iš vis be nieko. Nu, varščiausia, valytą sėklą, be nieko. Nu, ir skirtumą fiziai. Nu, kodėlgi ne, nu, padarysiu tą juostą jau. Dėl jūsų padarysiu. Pasėsiu tą juostą, sakykime, 28 metrus, specialiai vieną technologinę, pasėsiu be nieko. Pasižiūrėsim. Bus, taip, bus laukia, tada bus vienam laukia, bus akivaizdžiai matysis. Tai va. Tai va, šiandien tiek.
Gero žiūrėjimo jum. Būtinai rašykite komentarus. Jeigu ne aš, tai Justinas, jeigu ką klausit. Tiek apie produktus, tiek apie sėklos daigumus. Ir kągi, viso gerai.